Alio. Alio. Labas. Na ir kas tu čia juokingo? Nu, noriu pasijuokti ir viską su draugė juokauju, žinai. Na ir ką? Nu, norėjau aš pagal skelbimą. Na ir? Norėčiau atvažiuoti pas tave. Eik tu, nu tai atvažiuok, nu. O kodėl tu taip pat grasiai kalbi? Kad aš mergina, tai reiškia, reikia su manim taip kalbėti? Jo, nu. O kodėl tu tokia esi? O va tokia esu, tai gal atvažiuok, nu. Nu tai gerai, o kiek čia man reikės mokėti tau? Nemokėsi, tu nieko. Tai kodėl tu pikta tokia esi? Atvažiuoji, klausiu, ar netvažiuoji. Nu aš labai noriu, tu man patinki, iš tikrųjų, tokia faina nuotrauka. Bet tai, kad jeigu tu tokia pikta, tai ką tu su manim darysi? Tai atvažiuok ir pamatysi. Nu tai gerai. Davai, pasuk man už 5 minučių. O kodėl už 5? Aš dabar noriu su tavim pakalbėti. Už patas dabar negaliu, kažkas tau neaišku, sakau, daunė, pasuk už 5 minučių. Kodėl tu taip reikėt manęs? O kam iš jūs skambinam? Prostai. Ai, šliūpkė. Šliūpkė, jo. Tai reiks už 5 minučių paskambint, matai? Kaip sunku. Alio. Nu ir ko tu nori? Nu noriu atvažiuoti pas tave. Tai važiuok. Nu ko tu tokia pikta? Aš nepikta. Man patinka. Kas tau patinka? Dabar tu patinka iš tikrųjų. Tai atvažiuok. Nu jeigu tu taip reiksi, tu tokia esi valdovė. Man šiek tiek patinka, kad švelnesnė būtum. Nu būsi, aš tau švelnesnė, atvažiuok. O ką tu su manim darysi? Nu tai atvažiuok, pamatysi. Nu gerai, tai o... Kažkaip aš nesu buvęs. Kaip? Nesu buvęs, sakau. Nu tai ką, tai atvažiuok, sužinot, nu pamatysi. Nu... Jeigu tu taip su manim kalbėsi, tu tokia, žinai, tokia isterikė, tokia pamišėlė kažkokia. Nuotrauka taip. Aš tau kūrą už tą isterikę, nahui, kišti gyvatuką kūrą. Kaip? Nesupratau. Pašaudė. Čia tau skirta buvo, ar čia man buvo skirta? Nežinau, abiem gal. Labas. Labas. Tai ko tu rėki dabar? O ko noriu rėkiu, nu? Nenuotaika? Ar darbo nėra? Ne tavo reikalas. Nu čia mūsų visų reikalas, man. Blemiškai, parašyk žinutę, aš tau į sąskaitą įmesiu pinigų. Nereikia, ką? Nu tai bus nuotaika biškai geresnė tada. Turiu aš tų pinigų. Ne, tai aš net nebijoju, kad tu jų turi, bet niekada jų nebūna per daug, teisingai? Ne, neteisingai. O kas teisingai? Gerai, sakyk, ko čia skambini ir ko tu nori, kažką sužinot nori gal ką? Nu ne, norėjau pasakyti, kad esi tu pakaimėti ir tiesiog palinkėti tau paskaityti porą knygų. Nesikeik, tik tai aš nesikeikiu. Ką padaryt, paskaityti porą knygų? Taip. Ar nemoki skaityti? Ir kokias knygas tu man pasiūlysi? Pasiūlysiu, kaip susirasti draugų ir daryti įtaką žmonėms ir bendravimo pradininką paskaityti. O kas, tu klausyk, gal būsi koks, blėt, labai įtikintis ar ką, žinau. Prie ko čia tikinti? Aš pedagogas tiesiog. Nu ir ką tu man dar pasiūlysi? Kad skambinu iš radijos stoties Zip FM ir tiesiog nemetirėsi. Apa. Baigėsi sumanumas, Tai ne? baigėsi, iš karto padėjo ragelį. Bet bličiom, tai labai religingas. Paskaityk bendravimą. Oi, nu bendravimo knygos. Labai rimta mergina. Čia iš Kauno. Čia yra pagal skelbimą. Kuri... Senė, aš manau, kad netiltų pro mūsų duris užeit. Ne, yra nuotrauka, žinok. Paro. Va. Dieve, pakau. Skelbimas skamba taip. Tvarkinga 20 metų panelė studentas susitiktų su vyru maloniems pojūčiams. Esi seksuali bei išdykusi mergina. Neskambinkit, nes balsas išgazdins. Galiu išgazdint. Nu ką,